Rugsėjis – prostatos ligų mėno, kuomet vyrai aktyviai raginami tikrintis. Lietuvoje prostatos vėžys jau gerą dešimtmetį pagal dažnumą laikosi antroje vietoje ir vienaip ar kitaip paveikia tūkstančių šeimų. Vilniaus universiteto ligoninės Santaros klinikų urologijos skyriaus vedėjas, medicinos mokslo daktaras, gydytojas urologas Albertas Čekauskas pasakoja, kad idėja pašvęsti šį mėnesį prostatai gimė Jungtinėse Amerikos valstijose. Deja, statistika negailestinga, prostatos vėžys jaunėja. Todėl savo sveikata turėtų pasirūpinti kiekvienas brandaus amžiaus vyras. Jau apie kokią 20 metų, tai yra idėja kilusi Amerikoje, kad tam rugsėjo mėnesį skirti prostatai ir prostatos ligoms. Antra savaitė yra skirta prostatos uždegimui, trečioji yra skirta prostatos vėžiui ir ketvirtoji yra prostatos gerybiniai hiperplazijai, padidėjimui prostatos. Praktiškai 80 mečių beveik visų yra padidėjusi prostata. Apie 80% vyrų jau turi padidėjusią prostatą. Tai yra tiesiogiai su vyrai susijęs organas ir tai yra dažniausiai sukelinti onkologinės vyrų ligas. Žinomas mentalistas, Baltijos šalių rekordininkas ir pustrečių metukų sūnaus Danieliaus tėvas Nikolas Kin, šįmet atšventęs 33 metų sukakti, save jau priskiria prie rizikos grupės. Tačiau ir mažas būdamas, jis, tėvų paskatintas, užsiėmė kovos menais, suprasdamas, kad taip tiesia kelią savo vyriškumui. Tuo laiku buvo labai populiaru, plus gauti discipliną bei filosofiją iš truputėlį kitur, ne tik tai paruošti savo vadinamą kūną, bet ir protą. Manau, kad nuo 30 iki 40 yra tas vadinamas vyrų jėgų žydėjimas. Paskui eina, aišku, ir antroji jaunystės banga, tai aš dabar išgyvenu pirmąją tą vadinamą tikrąją bangą, kur jau ir protas susiformavęs yra, ir kūnas kitaip jau reaguoja į visus dalykus. Fizinė apkrova visą laiką yra. Ypač jeigu kai kas augina vaikus, tai tas supras. Tada gaunasi labai didelis organizmų šokas. Mokslo daktaras Albertas Čekauskas paaiškina, kodėl vyrui taip svarbu nuo jaunumės pradėti stiprinti organizmą ir stebėti prostatos veiklą. Jaunam amžiui, matyt, didžiąją dalimi, jinai atsakinga už vaisingumą, už galėjimą turėti vaikų, kad būtų spermos kokybė gera. Tai jinai užtikrina didžiąją dalį sėklos turinio ir tame amžiui, matyt, ši čia yra svarbioji dalis. Na, be abejo, vėliau tai jinai dalyvauja ir šlapinimosi procese ir tas procesas tampa apsunkintas dėl prostatos didėjimo ir keitimosi. Prostatos vėžys nebūtinai turi turėti simptomų, bet prostatos lygos turi tų simptomų. Tai reiškia, prostatos padidėjimas irgi gali sukelti sumažėjusią srovę, gali tekti atsikelti dažniau naktį, gali reikėti staigiau nueiti pasišlapinti, galit jausti, kad nepilnai pasišlapinot. Kartais atsiranda kažkokie diskomfortai dubenyje. Tai dažnai yra susijęs su tam tikrom uždegiminėm ligom. Kai vyro energija, energingumas, gyvybingumas vyro irgi gali priklausyti prostatos veiklos? Gal netiesiogiai priklauso nuo prostatos, be abejo, kai vyras jaučiasi gerai, kai jo lytinė funkcija yra gera, kai jisai nejaučia diskomfortų, kai jisai yra išsimegojęs, nesikelia naktį, tai jisai ir jaučiasi geriau. Jeigu sekęs yra protas, tai ir kūnas tavęs neklausys. Kalbant apie vyrišką potenciją, tą šeimyninį ar poros gyvenimą, stresai, kuriuos vyrai patiria, kurie tikrai stengiasi dirbti, savo tikslų siekti, tai kartais iš tikrųjų kerta vyriškumui. Sutiksite su tuo? Taip, tikrai sutinku. Mes esame žmonės, mes ne robotai, mes pavargstam, tai yra normalu. Nuovargis būdavo ilgą laiką, gal kokius, galima sakyti, metus laiko, kol mes neįpratom. Nes vaiką irgi paimt ant rankų pačiučiuoti, pamigdyti reikia. Palakstyti paskui, pampirsą pakeis, nueit į vonį, išprausti ir taip toliau, tai yra viskas fizinis darbas. Nori užkast ką nors, vaikas reikia vėl prie jo. Aš kartais pasukčiauju, aš vartoju tam tikrus maisto papildus, kurie suteikia nemažai energijos. Ar įmanoma natūraliomis priemonėmis užbėgti už akių problemoms, susijusioms ne tik su nuovargiu, bet ir su prostata? Iš tikrųjų yra tikrai universalūs dalykai, tai aktyvumas, fizinis aktyvumas, dubens kraujotakos skatinimas, tai iš tikrųjų padeda sumažinti uždegimus įvairiausius toj srityje. Antsvoris yra susijęs su rizika susirgti prostatos vėžiu. Vyrai turi judėti, vyrai turi sportuoti, vyrai turi savo pomėgius ir prostata neturi riboti, o turi skatinti vyrą judėti. Karantino laikotarpiu aš buvau save labai stipriai apleidęs, tai buvau priaugęs nemažai kilogramų. Leidau daug ką valgyti, nežiūrėjau ką valgau.
Šiuo metu va, dabar vėl viskas, kaip sakoma, ateina į savo ribas. Sportas vis tiek turi būti gyvenime nors kažkokia tai dalis. Aš manau, kad bet kuris sportas arba fizinis pasiruošimas priklauso ir nuo mitybos, ką tu valgai, ką tu didi į burną. Mitybos įtakos vyriškai sveikatai, taip pat ir prostatos ligų prevencijai, neatmeta ir gydytojas Albertas Čekauskas. Kai kurie produktai mityboje galbūt galėtų įtakoti tą problemą. Pieno produktai galbūt manyta, bet kaip bebūtų gaila, nėra tokių studijų įvertinančių, kad tikrai vienas ar kitas maisto produktas galėtų sumažinti. Taip kad judėti, gyventi sveikai, susitvarkyti su kūno mase, tai galėtų padėti iš tikrųjų jaustis geriau. Turi būti nepriviršyta angliavandenių, turi būti nemažai kūnas pasisavinti baltymų. Aišku, turi neapsunkinti savo skrandžio. Tokiais atvejais, jeigu tu nespėjai gerai pasimaitinti, tai irgi padeda maisto papildai. Mes negalime visko sukontroliuoti ir visko pasiimti iš natūralių šaltinių. Tai automatiškai ėmi tai, kas padeda. Maisto papildas reikalingas. Mūsų organizmas netgi per maistą nepasisavina tiek, kiek mes norėtume. Dėl to, kad stresas žmogaus neužvaldytų, kad jisai nepasinertų pilnai tą būsena, kad jam yra blogai, tai irgi yra išeitis tie patys papildai. Man svarbu, kad maisto papilde būtų natūralių ekstraktų ir nemažas kiekis eleuterokoko, nes tai yra pagrindas, kuris suteikia žmogui energijos, o ypač vyrui. Pasak vaistininkės Editos Starovoitovos, jei atsiranda nors menkiausias nerimas dėl sumenkusios vyriškos energijos, prostatos būklės ar potencijos, verta pasitarti su gydytoju ar vaistininku. Ir tuomet save pastiprinti papildais, kuriuose svarbią vietą užima ne tik eleuterokokas, bet ir afrikinė slyva, peruvinė pipirnė ir kiti vaistiniai augalai. Tokių papildų pagrindą gali sudaryti unikalios kliniškai patikrintos medžiagos. Jų veiksmingumą sustiprina ir kiti vaistažoliniai ekstraktai. Tūkstantmečius naudojami vyrų sveikatai palaikyti ir todėl dažnai randami ne vieno panašaus produkto sudėtyje. Afrikinė slyva padeda palaikyti prostato, šlapimo pūslės, šlapimo takų būklę. Potencijos ir seksualinės sveikatos palaikymui naudinga peruvinė pipirnė, kuri, kaip ir juodasis eleuterokokas, padeda palaikyti normalią fizinę, psichinę ir seksualinę būklę. Juodasis eleuterokokas dar padeda palaikyti ir aktyvumą. Taip pat normalią prostatos būklę padeda palaikyti sėjamasis linas. Vyriškai sveikatai svarbios ir kininio ožerškio uogos, gauruotoji soja, gutaperčinė eukomija ir Azijos medžio žievė. Yra kai kurie dalykai, kurie padeda, iš tikrųjų, vartojant ilgai, gali pagerinti šlapinimosi dalykus, tai be abejo jų yra, neišskirčiau kažkokio tai vieno, bet jie turi savo vietą tam tikram mažų simptomų ligos atveju. Šiuolaikinės technologijos leido sukurti natūralių medžiagų kompleksus, kurie vienu metu gali veiksmingai pagerinti fizinę, psichinę būklę, taip pat prostato, šlapimo pūslės, šlapimo takų veiklą bei seksualinę sveikatą. Ypač patogūs papildai, kurių per dieną užtenka vienos kapsulės ir kad jos būtų galima vartoti be pertraukos ilgą laiką. Žmona domitės naujovėmis. Imam iš tai, kas jau pagal tradicijas yra jau patikrinta ir patvirtinta, o plius, aišku, domimės ir naujais dalykais, nes viskas progresuoja į priekį eina. Vyrams svarbu nepamiršti ir valstybinės ligonių kasos finansuojamos prostatos ankstyvosios diagnostikos programos. Juk vėžys dažniausiai vystosi jau pakenktoje prostatoje. Ankstyvos vėžio diagnostikos programa, kur atliekamas ir PSA tyrimas, ir šeimos gydytojai apie tai dažnai kalba. Bet apie tai kalbėti yra verta, nes iš tikrųjų mes turime labai gerų diagnostinių galimybių šiais laikais. Tai dėl to anksti kreiptis yra gerai.